Jei tiktai pažvelgsim į pačią Lietuvos tautą, kalnėnų ir žemaičių, aiškiai tenai matysim, jog ta tauta ne vien praėjusiose amžiuose, bet jau gilioji senovė yra pakentėjusi, didžiai dideliu savo ūkės ir myderius, nesgi turi savo ypatingą kalbą, būtinai įvairią nuo kitų kalbų, o iškesnė ir skaistesnė už visas šiandien kalbamas, kurioje visa gali permanyti ir visą apreikšti. Nuo tokios jos kalbos gali kožnas aiškiai numanyti, jog angis yra turėjusi savo ypatingą tikybą, rėdą, vyresnybę ir diduomenę. Beje, savo viešpačius rykius ir kunigaikščius, kurie vieną kalbą su svietu yra kalbėję. Pati tauta plačiai gyvenusi ir didžias pažinės yra turėjusi su tolimais kraštais, kurių pirmieji vardai nuo lietuvių, kalnėnų ir žemaičių pramanyti lyg šiai dienai užsiturėjo. Vienok viso to šiandien nebėra, kaipogi gali aptvinusi svetimomis tautomis jos viešpačiai karaliai, kunigaikščiai ir patys jos kunigai kalbantys jau svetima kalba, svetima rėda, svetima tiesa sakanti, trumpai sakant, savo pavasario žalių lapelių nieko nebeturinti, tik tai vienus minavojamus savo veikalų senovės raštuose, itgirę žiemos laiku, savo žagams rodanti, tarp kurių tik tai viena pati jų kalba it žalia bruknelė nuo speigų apšarmojusi, šiai dienai tebe žaliuoja, kaip po ženklas viso to būsio. Simonas Daukantas. Lietuvių istorikas, pirmosios Lietuvos istorijos parašytos lietuviškai autorius. Gimė 1793 metais Žemaitijoje, Kalvių kaime, dabartinėme Skuodo rajone. Buvo vyriausias vaikas pasiturinčioje valstiečių Daukantų šeimoje, kurioje dar buvo 5 dukteris ir 1 sūnus. Abu tėvai dalyvavo Tado Kosciuškos sukilime. Taigi valstiečių Daukantų šeima neliko 18 amžiaus pabaigos abiejų tautų respublikos istorinių įvykių nuo šaly, jei nebuvo svetimos patriotinės nuostatos. Simonas Daukantas gimimo metrikose buvo įrašytas bajoru, tad galėjo siekti mokslo. Remiamas pažįstamo kunigo mokėsi Kretingos pradinėje Žemaičių Kalvarijos apskritinėje mokykloje, Vilniaus gimnazijoje, Vilniaus universitete. Nuo pat pradinės mokyklos iki universiteto, tarp bendramokslių išsiskyrė gabumais ir pažangumu. Daukantas Vilniaus universitete studijavo nuo 1816 iki 1822 metų, klestėjimo laikotarpiu. Klausėsi žymiausių to meto mokslininkų paskaitų. Tuometinis universitetas, kaip rašė žemaitis Vilniaus universiteto auklėtinis, filologas Simonas Stanevičius, gyveno palaimintą dėl mokslų laiką. Daukantas, pirmiausiai įstojęs į literatūros ir laisvųjų menų fakultetą, tapo Adomo Mickevičiaus bendrakursiu. Jo pavardė yra filomatų sudarytame sąraše, į kurį įtraukti gabų studentai, galimi kandidatai į filomatus ar jų žemesnėsias draugijas. Tačiau nėra žinių, kad būtų joms priklausęs. Daukantas, vėliau perėjęs į teisės studijas, įsitraukė į Vilniaus universiteto žemaičių studentišką gyvenimą, dalyjasi su jais patriotiniu nusiteikimu, darbo lietuviškos kultūros labui, jos plėtotės ryšto bei planais. 1823 metais parašytoje Stanevičiaus odėje šlovė žemaičių yra džiaugiamasi Vilniaus universitetu, nuo žemaičių neapsėsto. Jų sutarimu tarp jų atgyjusią garbę, tėvų ir liežuvių. Tai yra jų susidomėjimų tautos praeitimi, jos istorija ir kalba. Kaip tik tuo metu, 1822, Simonas Daukantas jį buvo parašęs pirmąją Lietuvos istoriją lietuvių kalba, tarp senųjų lietuvių ir žemaičių. 1820 metais, ruošdamasis magistro laipsnio egzaminams, Daukantas išsirūpino bajorystės dokumentus. Mokslo baigimo pažymėjimui gimimo metrikų jau nepakako. Pagal juos valstietiškos kilmės Simonas Daukantas buvo įtrauktas į kitą bajorišką Žemaitijos Daukantų giminę. 1821, 1822 metais sėkmingai išlaikė teisės magistro egzaminus bei apgynė tuotą lotynų kalbą.
1823 metais, prasidėjus Vilniaus universiteto slaptųjų studentų organizacijų sekimo ir teismų procesui, magistro diplomą gavo tik 1825 metų pavasarį. Baigęs universitetą, Daukantas 1826-1850 metais dirbo valdininko darbą Rygoje ir Peterburge. Tarnybos sostinėje siekė, norėdamas prieiti Lietuvos metrikos 14-18 amžiaus Lietuvos didžiosios kunigaikštystės valstybės kanceliarijos archyvo svarbaus Lietuvos istorijos šaltinio. Šalia tiesioginio darbo Daukantas ėmėsi plačios lituanistinės veiklos. Rygoje ir Peterburge jis sukūrė savo svarbiausios istorijos veikalus. Apie 1838-uosius baigė rašyti istoriją žemaitišką. Daugiau nei po dešimtmečio, 1850 metais, ją perdirbo, pavadino pasakojimais apie veikalus lietuvių tautos senovėje. Peterburge Daukantas parašė ir pirmąją lietuvių kultūros istoriją – būdas senovės lietuvių kalnėnų ir žemaičių. Tai vienintelė paties Daukanto publikuota istorijos knyga Jokūbo Laukio slapyvardžių spausdinta Peterburge 1845 metais. Istoriniuose veikaluose Daukantas tęsė Lietuvos istorijos pasakojimą, rėmėsi Lietuvos didžiosios kunigaikštystės istoriografija, ypač Alberto Vijūko Kojelavičiaus darbais, šalia naujų vokiečių, rusų istorikų veikalų. Tuo pat metu Daukantas rinko ir publikavo tautosaką. Leido ūkinių patarimų knygeles Lietuvos valstiečiams. Platesniam lietuvių kalbos vartojimui mokyklose parašė ir išleido lietuvišką lotynų kalbos vadovėlį. Lotynų kalbos skaitinius su nemažu lotynų lietuvių kalbų žodynu. Lietuvišką elementorių. Rašė lenkų lietuvių kalbų žodyną, liko 3 rankraštiniai tomai. Lotynų lietuvių kalbų žodyną taip pat. Jaunimo skaitiniams iš lotynų kalbos išvertė ir 1846 metais išspausdinto romėnų literatūros kūrinių, Fedro pasakėčias, Kornelijaus Nepoto didžiųjų karvedžių biografiją, pilietiškumą ugdančius tekstus. Iš daugybės Simono Daukanto sukurtų naujadarų – Ušrėnai, Baltai, Jūrinas, Jūrininkas, Karmuša, Kautynės, Karininkas, Karvedys, Laiko skaitiklis, Chronologija, Meldžionis, Maldininkas, Rūkdarbis, Siuvėjas, Siuntinė delegacija, Vypsvanė, Spektaklis, Žaislis, Artistas, Muzikantas ir kitų – vienas kitas įsigalėjo ir bendrinėje kalboje – Laikrodis, Prekyba, Vaistininkas, Vietovė. Prigijo ir gramatiniai terminai – būdvardis, laipsnis, kalbos dalis, dantiniai, lūpiniai, nosiniai priebalsiai. Dėl pašlyjusios veikatos, anksčiau išėjęs į pensiją, Daukantas tikėjosi atsidėti lituanistiniams darbams, moksliniai kūrybai. 1850-1855 gyveno Varniuose pas žemaičių vyskupą Motiejų Valančių. Abu puoselėjo didelius kultūrinio darbo planus, svajojo įkurti žemaičių akademiją, tačiau santykiai su Valančiumi pašlyjo. Ir 1855 metais jis apsigyveno Latvijoje, jau Svirklos dvare, pas gydytoją Smuglevičių, kur formavosi naujas kultūros židinys. Paskui vėl grįžo į Žemaitiją, glaudėsi pas giminės, bičiulius. Paskutiniais į savo gyvenimo metais pasiblogėjęs, apsistojo pas Papilės kleboną Ignotą Vaišvilą. Mirė 1864 metais pabaigoje. Palaidojtas Papilėje. Anot istoriko Vytauto Merkio, Daukantas, po architekto Lauryno Stuokso Gusevičiaus, bus bene pirmas lietuvių valstietis pasiekęs tokį aukštą mokslą. Be gimtosios mokėjo lotynų, lenkų, rusų, latvių, vokiečių ir prancūzų kalbas, turėjo turtingą mokslinę biblioteką. Daukanto asmenybė ir darbai iškyla tarsi tiltas tarp 19 amžiaus bajorų ir valstiečių, tarp Lietuvos didžiosios kunigaikštystės lietuvių kultūros ir 19 amžiaus pabaigos aušrininkų bei varpininkų kartos lietuvybės, tarp apšvietos ir romantizmo. Savo istoriniuose darbuose Daukantas siekia suderinti ir pagrįsti iki šiol mums aktualius skirtingus buvimo lietuvių būdus. Savo darbuose perteikia ir tradicinį lietuvių tautiškumo supratimą, bajoriškąjį, susieto su valstybe, jos praeitimi ir teritorija, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės pilietybė ir tuo metu vis labiau ryškėjusi naujai susieta su etninė lietuvių kultūra. Lietuvių tapatybės sampratai susijo su vieta, kalba, valstybės ir tautos istorinė praeitimi
lemiančią kultūrinį savitumą. Taigi, Daukantas padėjo pagrindus moderniai lietuvybei formuotis. Taip turi dar lietuviai ir žemaičiai visų brangiausią palikimą – savo bočių, prabočių kalbą, kurią įdant išplėštų iš nasrų visaryjančio laiko ir pastatytų šiaip kalbų mokytų, turi aną šiandien dailinti. Mindami už visant to, jo greta giminė su tokia kantrybė ir nasrybė gynė savo liosybę, su kokia senų dienų lietuviai ir žemaičiai, kurie rūpesni niekomet nenusiminė, kartais rūstose dienose, braidydami kraujuose savo brolių, darant jų kūnų savo liosybę gynę, ir nekartą pelenuose savo namų pačius neprietelius vaidoja. Daug kartų patys apgulti pilyse, neapstengdami atremti neprietelių galybės, velijos irose pilies užsirausti, niekaip jų vergais tapti. Aiškiai gal sakyti, jog lietuviai, žemaičiai, per ilgus amžius gimė ir mirė tarp kardų, gindami savo tėviškę nuo neprietelių.